Labas, Audriu. Labas, Algi. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Ką prisiskaitėjai per pastarąją savaitę? Algi, atsilaisvino gera darbo vieta, žinok. Žimtai? Jo. Man? Nu ir tau, aš dėkui, pačiai jūs nematot, bet ten toksai fantastiškai gražus Algiui dovanotas karinių jūrų pajėgų paveikslas yra su mūsų laivyno vos ne flagmanu. Jo, jodai baltas labai gražiai tapyta. Nu, tai o, vadinės Algis artimas laivynui. Nu, tam tikrą prasme, mes visi esame jūrinė tai valstybė. Va. O Vokietijos laivyno vado vieta atsilaisvino. Va, teisingai. Pašlemėkas... Jis ten pašlemėkas, žinok, man jau gaila. Rimtai, kodėl? Klausyk, va, nu, pirmiausia, tiesiog trumpai. Kadangi pas mus praėjo, lyg ir pra naujienas, bet viskas iš jo atsistatydino laivyno vadas Vokietijos, sakų dėl, žinai. Ten šiaip jau skandaliukas buvo nuostabus. Aš skaičiau, žino, kaifavau. Jo. Mes jau kalbėjom čia prieš kelias laidas ir kelis kartus, žinai, kad kada čia prieš turbūt kokį, be, mažiau nei pusmetį, Amerika, Britanija, Indija ir ten kiti pietų Kinijos jūroje surengė visokas pratybas, ten Britanijos lėktuvnešio grupė ten plaukė. Na, į tą kompaniją įsipaišė ir vokiečiai, kurie pasiuntė ten savo fregatą Bremen. Mm. Nu, nelabai ką jie ten turi, bet nu, ką geriausio turėjo. Fregatą, ok. Ne, Algi, tu nesijuok. Mhm. Nes Vokietijos laivynas tai šiuo metu yra, na, tai yra pajuoka. Nu, tai aš dėl to ir juokiuosi, kad... Nu. Na, bet, kai sakoma, vokiečiai parodė savo vėliavą pirmą kartą po labai ilgo tarpo. Mhm. Na, ir savaime suprantama, tenai daug vizitų ir visus, nu, ne visus, bet bent jau didelį dalį vizitų atskrenda kartu, žinai, pasitik savo laivą, paštekėt su vietinė karinio jūrų laivyno publika ir... Vokietijos laivyno vadas, viceadmirolas, dabar jūtės jau buvęs vadas, Kei Archim Schoenbachas. Toksai įspūdingas vyras, tikrai įspūdingas, atrodantis, žinai, admiroliškai. Barzdai ir į dasbotą kišti. Ne, be brazdos jisai galbūt labiau, žinai, iš tuos... Ne, tai sakau, jam uždėti barzdą ir kišti į submariną. Netilptų. Netilptų. Netilptų, akivaizdžiai. Okay. Na, matai, žinai, aš suprantu, jam iš tikrųjų yra smagu, kada jį, sakau, tokiam, nu, trečio rūšio laivyno vaduką, kaip lygų savo priminėja Pietryčių Azijos laivyno vadai, skaitant Indijos laivyno vadovybę, o Indijos laivynas šiaip jau pretenduoja jau į tą pirmą penketuką. Mhm. Šiaip ar taip yra brandulinis laivynas, tai lėktuvnešinis laivynas. Mhm. Jie va šiais metais nuleidžia į vandenį brandolinį povandinį laivą su valistiniam raketom, ta prasme, jie eina į aukščiausią lygą žaisti. Ne, ir, tai ačiū Dievui. Ne, tai taip, bet tai yra, aišku, vokiečių tikrai malonu su jais bendrauti, kada jį priima kaip, nu, ne, vis tiek, nu, nepaisant to, kad Indija jau seniai yra pasiskalbus save, žinai, kad mes lygus ir kolonijinė praeitis, bet vis tiek, kad atvažiuoja baltas saibas. Iš Vokietijos laivyno, o kadangi jie visi mokėsi Britanijoje, tai jie vis tiek ėjo jūrų karo istoriją ir ten apie mūšius su Hokzėje flotė, ten jiem buvo daug pasakojama. Tai nu, vis tiek yra tas prespektas toksai, žinai, vokiečiui. Nu, žmogus atsipalaidavo. Tuo labai rašoma, prieimimas buvo labai šiltas. Aš taip turiu, jisai dar pasišiltino. Su kravažodžiu užkasdama. Nu, baikiu. Taigi Indija. Na ir vienu žodžiu, Indijos tenai strateginių tyrimų ir analizių institute buvo jam priėmimas, jis atskaitė paskaitą. Paskaitą jisai skaitė, kaip ir priklauso nuo tribūnos. Mhm. Bet ten viskas, nu, sprendžiant iš vaizdo, ten salytė nedidelė buvo, gal kaip tavo šita studija, gal biškį didesnė, žinai. Bet taip pakankamai kamerinė aptinka. Ir jisai, aš manau, kad jisai nepagalvojo, kad kamera veiks toliau. Mm. Nes tai, jisai stojo tribūnoje, priešais kamerą, jisai atšnekėjo, paskui jisai nuėjo nuo tribūnos ir tenai taip šonė stalas. Ir jisai atsisėdo prie to stalo, vienoj pusėje vokiečių, kitoj pusėje indusai, ir pasidėjo klausimo atsakymo vakarėlis. Ir jis kalbėjo visiškai labai, atsipūdęs priedo, sakau, kitam pasaulio krašte, žinai. Jeigu tas dalykas būtų vykęs kažkur, tai šiame pusrutulyje. Aš manau, jis nebūtų prisišnekėjęs, nes vis tiek būtų įsitempęs, galvotų, ką šneka, nes, na, aplinka tokia. Ten, da, jėsų, aš pas indusus atvariau, čia kitas pasaulis. Mhm. Ir žmogus, kaip rusai sako, pravdu matku varė. Jo, jau paklausiu, aišku, žinai, tenai pagrindinė buvo apie Kiniją. Mhm. Apie Kiniją jis beje šnekėjo taip, kad turėtų daug kam patikti, kad kiniečiai bjaurybės, jie remia visokius tai banditus plėšikus Afrikoje, bainais į retus elementus, kuriems reikalingi. Na, nu, rimt, kai sakoma, viskas įteisingai. Galima sakyti, tai yra šaunuolis, žinai.
nevyniodamas į vatą pašnekėjo. Nes, aišku, Kinija, aš įsivaizduoju, turėjau siūsti juodai, žinai. Nu, paskui buvo perėta prie europinių reikalų. Jo klausė, žinai, apie Rusijos Ukrainos konfliktą. Nu, ir žmogus atsibūtė svaro, klausyk, na, negi jūs rimtai mano, kad Rusija nori to mažo žemės roželio Ukrainoje. Nu, nesąmonė. Putinas nori, kad pagarba jam būtų parodyti, jis būtų gerbiamas. Ir ką, parodyti pagarbą čia, ką kainuoja, čia nieko nekainuoja. Nu, parodykime tą pagarbą, tu, kad Rusija yra sena valstybė, jis nusipelno pagarbos, žinai. O Krymas, nu ką Krymas, nu viskas tuo Krymu, jis ir Ukraina niekada su neturės. Ten, ir apskritai, Rusija, nu žiūrėk, nu sako, aš sako, katalikas, giliai tikintis katalikas, matyt, Bavaras, aš taip spėjau. Sako, Rusija vis tiek krikščioniška šalis. Nu taip, Putinas ten komunistas, kagabistas, bet nu, vis tiek krikščioniška šalis. Mhm. Maždaug, nu, sąjungininkė. Nu ir sako, apskritai, nu, sako, pagalvokit, vat, mums, Indijai, Rusija reikalinga kaip atsvara prieš Kiniją. Reikalinga. Nu, tai nu, ir draugaukim su ją. Ir jis ten visą tą pokalbį tokių temų. Kažkas pastebėjo, žinai, ai, apie NATO plėtrą, paklausė. Va čia įdomus dalykas, dėl ko paskui vienas iš tų dalykų, dėl ko jį ypatingai puolė. Nes ten puolimas prieš jį paskui buvo o Jėzų Kristų. Jo paklausė, būtent kokia yra NATO ir Vokietijos kaip valstybės pozicija NATO. Būtent jo paprašo oficialios pozicijos. Ai, jis varo, žinai, toliau tą pačią, žinai, nu ką sako, nu plakti Ukrainą. Nu, aišku, nepasirengus stoti tą NATO ir apskritai, nu, baigim apie tai kalbėti. Nu, sako, nu, Gruzija yra. Nu, Gruzija, sako, pasirengus stoti NATO. Pagal... Šitaip nelgėjo. Jo, sako, neatitinka standartus. Čia keista. Okay. Bet, sako, bet pagalvokim, ar būtų protinga ją ten priimti? Aišku, neprotinga. Ir o taip, žinai, visą tą šneką. Kamera filmuoja. Ir aš taip pastebėjau, kad jisai nekarto nedirstelio į kameros pusę, aš manau, kad jisai nemanė, kad jį rašo. Mhm. O galiausiai, jeigu matėte, galvoju, nu, vis tiek čia nu, siauram ratelyje. Ja. TikTokui. Ja. Nors TikTokas šiais laikais tas paskas ir BBC News. O indusai, kadangi nu, jie gavo tokį fantastinį pasisakymą, žinai, atvirą, visą dalyką labai gražiai oficialiai kėlė į internetą. Nes jie net streamą darė, žinai. Mhm. Paskui viskas, visas dalykas yra. Aš dabar ten tiesiog spratau, ar ten dalyvavo žurnalistai, ar jie ten streamą žiūrėjo, ko gero streamą žiūrėjo, kadangi ten, na, žinai, ten visi kaukėti ir panašiai, nu, tipo, žinai, COVID-as aplinkui. Mhm. Bet tenai buvo tame tarpe keletas tikrai garsių Indijos žurnalistų, kurie iškart suprato, kas įvyko ir pavarė, žinai. Vokietijos sprogimas. Ten, žinai, kiek keiksmažodžių buvo jo paleista, supranti, tame tarpe netgi iš Bundestago deputatų pusės, žinai. Ten būtent, žinai, su fucking buvo rašoma. Mm. Kad tu debilė asilė, kaip tu drįsai, žinai, nuplėšt ant pečius. Net, taip, žinai. Jis ten žmogus dar bandė atsiprašinėti. Ai, tiesa, dar vieno buvo jo fantastinė frazė. Bet tiesa, čia, va, dėl tos 100% nesu tikras. Aš viso pilnai neklausiau, bet buvo dėtas Twitter įrašas vienos žurnalistės, kad jisai dar, matyt, kažkas paklausė, žinai, dėl tos Baerbock užsienio reikalų ministrės. Kažką, tai jis pasakė, nu, panak, nu, ką jinai, nu, jauna pana, nu, ką jinai išmano, žinai. Visas tokia manėra ištekėjimas. Nu tai ką, supranti, ten turbūt praėjus valandą ir dviem po to, kai tas dalykas buvo išmestas į internetą, iš karto pateko į Vokietijos žiniasklaidą, iš karto Bildas griebėsi už jo. Ten toksai Riopkė yra žurnalistas, aš jį seku, nes jis kaip iš vienos pusės leftistas siaubingas, bet kita vertus rašo kariniam temam ir taip nu, rimtai rašo. Mm. Ir kai pasigavo, iš karto pareikalavo Vokietijos gynybos ministerijos oficialaus pozicijos, ten kiti nulėkė į užsienio reikalų ministeriją, nu, žodžiu, praėjus porai valandų po to gynybos ministrė kreipėsi Bundesvero generalinį inspektorių daryti tvarką, inspektorius liepė ponui visą admirolui prisistatyti pasiaiškinimui, na ir dar po valandos ar dviejų buvo prašytas atsistatydinimo pareiškimas. Nu, žmogus išlėkė kai kamštis. O kai metų? Aš nežiūrėjau, kiek liko iki pensijos. Nu, žinai, jisai jaunai atrodantis. Mhm. Aš tikrai nežiūrėjau, kiek, bet, na, aš manau, jam dar turėtų būti geras šmotas. Nu, pagal visą bendrą stotą, žinai. Jam kokia 50, žinai, ten plius minusų. Mhm.
Nu ką, nu žinai, ir, nu kas, žmogus nutikėjo, nu štiesybė. Ir aišku, čia dar surezonavo, kad apskritai aplink Vokietiją šitą savaitę eina ištisinis skandalas visais lygmenimis, būtent susijęs su Ukraina ir NATO ir kitais dalykais. Jo, ir mes matom, kur užsidedakinius ir demokratinės Vokietijos rytų vėliavą pasidaro. Ir tas dalykas yra ir karikatūros ten varomos, va čia įmesim vieną, man labai patiko, žinai, kaip